tikrai tikėjausi, kad mes tikrai blogesnės žaisim rungtynės, nes, nes realiai savaitę nesportavę, penki žmonės, tai nu, aš tikrai, aš galvoju, mes žaidėm dabar, šiandien žaidėm tą žaidimą, kurį žaidėm prieš 2 mėnesius, kai buvo tikrai tritaškiai, viskas, sakau, aš manau, kad čia nėra ką komentuoti, manau, varžovų treneris daugiau ką pasakys, aš tikrai galiu padėkoti vyram, kad už tą kovą, aš tikrai, kad nepralaimėjom 40 taškų, nes vis tiek su tokiu, aišku, su, truputį buvom pasiruošę tą aikštę, kad matėsi, kad truputį rytą išmušė, bet taip, tai nu, viskas gerai, tai paleidžiat mane iš karto. Dar patlaukim truputį, nepriminė senų gerų Prienų laikų tokia rotacija. Lemba, jūs jau čia su tais Prienais toks vaizdas, kad visą gyvenimą po 5 žmonės žaidė. Būdavo normaliai ten, būdavo 7 lieka, bet 5 tai tikrai nebūdavo. O kaip situacija su grįžtančiais, turėsi daugiau sekmadienį prie Žalgirio ekipos, ar, ar dar labai mygluota? Kaip, kaip? Ar dar labai mygluota situacija su grįžtančiais? Ne, tai manau, keli žmonės atsigaus, Šaulys, Kalilas, tai mes jau būsim 7. Aš manau. Aš bijau tik tai, kad šitie vyrukai, vyrukam tiem labai sunku bus atsigauti, taigi vis dėlto po 40 tai, minučių, kaip koks tu bebūtum, bet vis tiek. Tai va galvoju, kaip pamatėt, kad taip kabinatės, ar negalvojat, kad šiek tiek per daug jėgų ir išnaudojat? Tai... Ką padarysi? Norėjom iki galo kautis. Gerai. Patys suprantat, kad jūsų Žalgirį bus sunku, bet kausimas. Visų pirma, žaidėjams buvo prieš rungtynės pasakyta. Nenoriu aš ten rūbinės atskleist, bet jiems buvo pasakyta daug. Aš manau, teisingų dalykų. Šiandien mes net pažinom žaidėjų ir prieš pertrauką, ir po pertraukos. Taip, vienintelis geras dalykas, mes uždėm gerą tą trečią kelinuką, taip kaip turim, privalom žaisti ir šitoj situacijoj. Bet šiaip tai šiandien žaidėjai nusprendė day-offą pasimti kažkodėl. Ir požiūris paskutinėse treniruotėse buvo prastas. Ir nėra čia jokių stebuklų, kaip, kaip tu dirbi, kaip tu ruošiesi, taip tu ir atrodai rungtynėse. Šiandien žaidėjai nesuprato paprasčiausiai arba pamiršo, kad yra privilegija žaisti Vilniui, tą privalom vertinti. Mes šiandien to nevertinom ir dėl to sakau, kad dėl tokių rungtynių sakau, kad jeigu mes tokį požiūrį turėsim, mes toli neisim, paprasčiausiai. Kiek yra neparankus žaisti iš tokios komandos, kurios praktiškai neturi ko prarasti ir žaidžia 5-ese? Prieš rungtynės viskas aišku, arba jie pralaimės rungtynės, už ką niekas čia jiems nieko, jokių priekaištų neturės, arba jie bus herojais, žaisdami geras rungtynės su mumis ir po 2 kelnių jie buvo tais herojais, bet čia buvo grinai mūsų pasirinkimas, kuo mes paversim Jonavos komandą šiandien. O, tai sakau, šitokios ir rungtynės. Nuvylė. Varžovė naudojo zoninę gynybą, pirmoje pusėje atrodė tai veikia, kai nepataikėte tritaškių trečiajame kelnyje pramušti, bet tada šiek tiek turėjote sunkumų su ja. Ar akcentavote treniruotėse, kad žais varžovai zoninę gynybą? Be abejo, mes žinom šitą situaciją ir žinom, kaip atakuoti jos, bet tos paprasčiausios kantrybės šiandien nebuvo. Nebuvo to vadinamo inside-outside geresnio įsimetimo į vidų, įsimetimo atgal, įsimetimo į vidų, įsimetimo atgal, truko kantrybės, truko geresnio spacingo atakuojant aikštę. Paskui, aišku, mes trečiam kelnį šiek tiek įsibėgėjom, aišku, ir varžovas nuvargo, bet čia ne taip mes turim rungtynės nulaužti. Atrodo, buvo ir pozityvas, Ivanas buvo 30 taškų, 49 naudingumo balai, bet CFL sezono rekordas. Kaip galima jo pakomentuoti pasirodymą? Jis privalo taip sužaisti, varžovai neturėjo tikro centro, nu, tai kokio kito pasirodymo mes tikimės. Bet tai nereiškia, kad jis sužaidė geras rungtynės, nes daug kartų jį dvigubino, o to nusimetimo mes taip ir nesulaukom. Mindaugas Girdžiūnas, grįžant parketo, kiek džiugu jį vėl turėt komandą ir ką jis duoda? Kiekvienas žaidėjas mums duoda daug ir Mindaugas visų pirma duoda mums daug patirties. Ir džiugu jį matyti aikštelėje, tikiuosi, kad po rungtynių jis nieko ten nejaučia ir toliau jo tas minutės mes bildinsim aukštyn. Grįžo, nenorėjom šiandien per daug jį peržaisti. Grįžo Girdžiūnas, bet iškrito Endūras. Šį sezoną atrodo, kad jau artėjate prie to, kad komanda žaistų pilnos sudėties, bet vis kažkas iškrenta. Kiek erzina tokia situacija? Krepšinio dalis, tai visos komandos susiduria su tuo, mes mūsų darbas prie to prisitaikyti. Ne pirmas kartas, noris aišku visą laiką to perfekcionizmo, bet taip nebus niekada, nei vienoj komandai. Jervisas Williamsas yra registruojamas rungtynėms jau antrą kartą, kiek jis yra dar toli nuo savo grįžimo?
netoli. Ties jūs jau leidžiama jam sportuoti bus su kontaktu labai greitai.